Brangus IT specialistai, jūsų dėmesį itin taikliai kėdė katapultą. Po ilgų viršvalandžių darbe šaukite tiesiai į lovą. O jei jums ir tai nepadeda, gal vertėtų keisti darbą? Sąskaitą į Šiaulių banką perkelti paprasta. Tiesiog puf ir sąskaita persikelia. Šiaulių bankas. Labas mano Lietuva, labas mano jaunoji demokratija, labai pasiruošusi švęsti vasario 16-ąją šalyje. Labas, čia Andrius ir laidą pradėti reikia nuo dviejų didžiausių, faktiškai dviejų atominių bombų sprogimui prilygstančių įvykių šią savaitę, kur realiai niekas net negalvojo, kad tai kada nors įvyks. Vytautas Landsbergis atsiprašė ir Paulius Aršauskas grįžo į Lietuvą. Man atrodo, šią savaitę tikrai tapome gerovės valstybę. Aš nežinau, ar Aršauskas įdėjo daugiau pastangų, kad grįžtų, ar Landsbergis, kad atsiprašytų. Sakot, nesulyginami dalykai. Galbūt, žiūrėkit, iš tikrųjų, du žmonės, ar ne, nu, skirtingi žmonės, tikrai. Vienas faktiškai visą karjerą stato ant pasitikėjimo, kitas yra Paulius Aršauskas. Vienas sugriovė ir išnešiojo kajutkę, kurioje tiek laiko pragyveno, kitas yra Paulius Aršauskas. Bet abu turėjo svajonių. Vienam paėjo labiau. Demokratinė nepriklausoma valstybė atkurta, iš dalies apsaugota. Visuomenės atvirumas, minčių ir veikimo laisvės. Jomis naudojamės, jei norim vertai gyventi. Šalis atgavusi savo žemę, vandenis ir orą. Štai kur esminis dalykas. Kitam kol kas mažiau. Spėgit, kas kalėtų? Tai aš giriu, ką aš noriu. Bet šiaip, spėgit, kas? O šiaip nepaisant to jausmo, kad žiūrėdami Aršos storius iš Tailando jautėmės tarsi žiūrėdami į ant amžino lūpo uždėtą avariją slow motionu, tam tikro talento iš Aršos neatimsi. Pasodinti lietuvišką Instagramą ant Nelly adatos ir prifarširuoti jos catchfrazių, El Pagnaliai, 100% potencialo, kajutnikai, tikrai sugebėtų ne visi. Ateities moksleiviai, paminėsit mano žodį, ateities moksleiviai Aršausko žodžius mokysis atmintinai šalia daugšos postilės. Kurgi, sakau, pasaulyje yra tauta, tokia prasta ir niekinga, kad neturėtų šių trijų savų ir tarsi įgimtų dalykų, tėvų žemės, potencialo ir savos kajutkos. Ir nelabai kas įsivaizdavo, kad Landsbergis vyresnysis sugebėtų atsiprašyti. Pats Landsbergis turbūt prieš kokį 20 metų neįsivaizdavo, kad tai galėtų nutikti, atsiprašyti tuose internetuose. Nuostabu, kai tokiuose metuose vis dar išmoksti ką nors naujo. Atsiprašymas ir Landsbergis, na, faktiškai tas pats, kas Supermenas ir Kryptonitas. Bet įvyko. Žiūrėkit, įvyko. Ir vėlgi, kaip Supermeno atveju, faktiškai visas Gotamo miestas aiktelėjo. Kiekvieno, kuris sausio 13-ąją pasijuto sužeistas, atsiprašau. Tačiau aš irgi žmogus ir man išsprūdo netinkami žodžiai apie kai kuriuos dalyvavusius. Landsbergis prisipažino, kad yra žmogus. Platinkit. Susitikim pasikalbėti, kaip kadaise, baigė profesorius. Celofanas jau renka 10 gerbėjų vyriškam pokalbį. Reikia skubėti, nes celofano laikas laisvai tiksi. Nesmūgio didumu, ne hebros didumu gyvoja autoritetas, o tik išlaikydamas ir vartodamas vyrišką kalbą. Ar jūs dainuojat, klausė profesorius. Nu ir va vis tiek. Nu negali Landsbergiai kitaip. Jie negali susilaikyti neįgėlę. Tegul vaikai Lietuvos tams ein. Susijaudinu. Tegul saulė Lietuvos dega mūsų širdyse ir aš yra tiesa o širdį gali tekstą išmok valkata tuo ble susijaudinu labai. Liet tekstą išmok, valkata tu. Ne mūsų
Geroji naujiena, mūsų šalyje atsirado dar vienu milijonieriumi daugiau. Ne, NFT aršai vis dar nepaėjo ir ne, nei Numa, nei Žemelis turtų neišvaistė ir iš milijardierių netapo milijonieris. Ir ne, Landsbergis neprisipažino, kad ta vila Šveicarijoje visada buvo jo. Tiesiog vienam Vilniečiui loterijoje pavyko laimėti 24 milijonus eurų. Cituojant jį patį, bagažinėje kaip tik voliojosi keletas užsilikusių tuščių butelių, pridaviau juos ir gavau 2,70 eurų. Prie tos sumos pridėjau dar 30 centų ir štai taip įsigijau, kaip pasirodo, ypatingą biletą. Štai toks lengvas būdas išgertus mililitrus paversti laimėtais milijonais. Tačiau noriu pastebėti keletą dalykų. Pirma, norint už butelius gauti 2,70 eurų, reikėjo priduoti 27 butelius. Ir tai tikrai nėra keletas butelių bagažinėje. Nors kai pasakė 24 milijonai, tai 27 iš tikrųjų yra keletas. Antra, naglis puteikis. Už padirbtus butelius atsiėmęs 2 eurus, dabar turbūt graužiasi nagus tinkamai neinvestavęs. Nors gal ir nesigraužia, nes nusipirkti bilietui būtų reikėjo papildomo euro. O iš kur? Nebent tektų padirbti eurus ir tada jau stengtis nesudegti, kaip su etikete. Tuo tarpu Panevėžio meras Rytis Mykolas Račkauskas už piktnaudžiavimą nubaustas 30 tūkstančių eurų bauda. Ir čia ne juokas. Čia jau norint susimokėti reikės 300 tūkstančių butelių. Jeigu apeliacinis teismas bausmės nepakeis, Račkauskui dar ir 5 metams bus atimta teisė dirbti valstybės tarnyboje. O tada jau savo politinę karjerą galima bus siūsti į Kalnapilį. Anapilį. Savo teismą pralaimėjo ir Lietuvos futbolo federacija kartu su prezidentu Tomu Denalevičium bandė įrodyti, kad Skirmanto Malinausko vaizdo įrašai apie nusikalstamą Šviniaus praeitį netitinka tikrovės, o kritika LFF nepagrįsta. Man atrodo, kad bet kokia kritika LFF automatiškai yra pagrįsta. Ir beje, tai jau buvo antrasis LFF ir Danilevičiaus pralaimėjimas Malinauskui. Prieš keletą mėnesių tokį pat sprendimą priėmė ir žemesnės instancijos teismas. Futbolo terminais kalbant, LFF Danilevičius prieš Malinauską 0-2. Švinius neturėtų būti patenkintas. Šviniui nepatinka 0-2. Šviniui 0-2. Atimatminti. Kiek kartų esate teistas? Nu, aš tokių dalykų neskaičiuoju, žinot. Ir tai ne vienintelės geros naujienos Lietuvos sporto padangiai. Štai Lietuvos krepšinio federacija patvirtino 7 viceprezidentus ir atsižvelgiant į tai, kad net 3, Vainauskas, Kleiza ir Pačėsas, yra dirbę su sostinės dabar jau ryto klubu, kas blogo šioje situacijoje gali nutikti. Tomas Pačėsas, jisai mėgsta žaisti su juodai žaidėjus, juos kontroliuoti, juos mokyti, juos auklėti. Na, jis viską daryti, šios komandos atsirado 4 juodai žaidėjai. Ok, na, bent jau prie Kleizos prisikabinti niekaip negalima. Ką? Kaip šventė? Ne, mes asmeniškai tikrai negeriam, nieko nedarom ir, nu, tikrai išgeriam po spraito butelį ir tiek. Pražanga jam, ketvirtoji asmeninė. Ok, na, bent jau prie Pačėso prisikabinti niekaip negalima. Jei jums nepatinka Pačėsas, Pačėso partija, pavadinimas Lietuvos visų, žmonės, kurie nebalsuokit už mūsų. Jau po vieną šitie vyrukai yra tiksinčios bombos. Vargšas Gedvilas pasiėmė visus 3. Bet jeigu buvai Viktoro pasintinukas, ko dar gali bijoti ateityje? Ir tai ne vienintelės krepšinio naujienos. Mantas Kalnietis baigė net 15 metų trukusią karjerą nacionalinėje rinktinėje. Net Duncanas McLeodas tai išgirdęs buvo toks wow! Na, paskui aišku jis prisiminė, kad... There can be only one. Ir Mantas buvo priverstas baigti karjerą. O kol Kalniečio era baigėsi, Skvernelio partijos era tik prasideda. Tiesa, kai filmuojame šią laidą, Demokratų sąjungos vardan Lietuvos steigimasis suvažiavimas dar nėra įvykęs ir intriga. Neaišku šiandien, kai filmuojam, kas taps partijos pirmininku. Aišku, kad taps Skvernelis. Tai jeigu nutiktų priešingai, tai čia būtų tas pats, kas Skirmanto Malinausko kanalas būtų be Skirmanto Malinausko arba Lietuvos futbolo federacija būtų be futbolo. Tiesiog Lietuvos federacija. Jeigu Saulis pralaimėtų, tai supyktų, oi supyktų, kad tektų visus nuo jo ginti, saugoti, padėti. O konkurentai Skverneliui į partijos pirmininkus egzistavo. Ir net buvo 3. Vytautas Bakas, Ausma Miškinienė iš Lazdijų mero kėdės ir Beata Volungevičienė iš Marijampolės moksleivių kūrybos centro. Kas? Žmogus net vieną koją nebuvęs didžioji politikoj iš karto nusitaikė į partijos pirmininkės postą. Čia tas pats būtų, kad aš užsimonyčiau atstovauti Lietuvai Euroviziją.
Nu, žodžiu, aš tai suprantu, Beata, o kodėl nepabandyt? Juk prasitestavimui visada reikalinga Beata versija. Keletą įdomesnių kontekstų dėl Beatos motivacijos savo Facebook'o įrašą atskleidė tas pats Malinauskas. Jo teigimu, Volungevičienė palaiko artimus ryšius su Žydrūno Buzo aplinka. Kas tas Buzas? Buzas toks Marijampolės šviniukas, o teta Beata yra net vieno jo vaiko krikšto mama. Ir, būgnė ir trimitai, mokė anglų kalbos patį švinių. Deja, šitam faktui išaiškėjus, ponia Beata nusprendė atsisakyti viliojančios skrydžio į partijos pirmininkus. Naujai partijai reikės tvarkyti su sparčiai gausėjančia organizacija, kurią vis papildo nauji kadrai iš netikėčiausių pusių. Net ir konservatoriai. Net ir iš Kauno. Tikrai taip, Kauno savivaldybės tarybos konservatorių frakcijos seniūnė Edita Gudišauskienė ir tarybos narys Vygantas Gudėnas informavo perinantis pas Skvernelį. Gudišauskienė ir Gudėnas. Skvernelis šypsosi ir sako good, good, very, very good. Itin įspūdingas buvo ponios Editos paaiškinimas, kodėl. Netikėtai užgriuvusios problemos ir tėvelio netektis privertė daug ką permastyti. Todėl jungiuosi prie naujos partijos vardan Lietuvos. Netekau tėvelio, einu pas Skvernelį. Dedi iš jūs. Na gerai, čia aš jau ties riba, bet ponia Edita pirma pradėjo. Akivaizdu, kad šitie metai needitų. O jeigu jau prakalbame apie kūno ir politinę kultūrą, pas laikas pakalbėti ir apie dvasinę, juk daug labiau nei futbolas ir krepšinis kartu, mus vienyje šiuolaikinis menas. Čia atsit gražu. Kaune iškilmingai įvyko Europos kultūros sostinės atidarimas, dėl kurios laikinoje sostinėje bus galima išvysti tokių kultūros grandų kaip Robertas Wilsonas, Joko Ono ar Marina Abramovič darbus. Ko mes įsitikimės, kad Kaune bus kuo mažiau vekso ir kuo daugiau kekso. Ir tikrai ne tokio, o jeigu pasitaikys ir toks, nu ką mes suprantam, menas yra menas. Džiugu, kad Kaunas pilnas kultūros, kad Kaunas yra kaunasti, kad pagaliau pabūdo tas mitinis žveris, knarkės po Kauno pilimi, nors mūsų žiniomis iš tiesų tai buvo penktadienį per ilgai Vilniaus gatvėje užbalevojęs Žalgirinis. Visgi, net ir kultūriškiausia metų šventė neapsėjo be skandalų. Kauno mero priėmime fotografai užfiksavo, kaip Matijošaitis ir Šimonytė bendrauja tarpusavę be respiratorių. Nuoširdžiai pasakysiu, į galvą atėjo daug minčių, bet niekas mano jausmo geriau neperduos nei Michaelas Scottas. No, God! No, God, please, no! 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 Ir taip galima aiškinti, kad premjerė taurė laiko, kad Šimonytė su Matijošaičiu vienas kito negirdėjo, kad, kaip sako Kauno mero patarėjas Tomas Jeruševičius, tikrai pavyzdingai visi stengiasi dėvėti respiratorius. Susidaro įspūdis, kad galvojama, jog kiekvienam kaukė užsidėjusiam piliečiui pasidaro va taip. Kas nutinka, kai žmogus užsideda respiratorių, mes net negalim rodyti. O kad kaukės ir respiratoriai vis labiau reikalingi, rodo ir faktas, kad kuo toliau, tuo daugiau savivaldybių imasi drausti renginius uždarose erdvėse. Atsižvelgiant į tai, kad paskutiniu metu vieninteliu renginiu atviroje erdvėje buvo mašinos atkasimas nuo sniego, daug pramogų bent jau draudžiančiose savivaldybėse tikėtis nereikėtų. Kokį pasiūlymą turėčiau tiems, kurie vis dar gali mėgautis tokiomis ištaigingomis pramogomis kaip teatras, koncertas ar parduotuvė. Tegul už mane žinia siunčia jau ne tik žinias pasiunčiantis vedėjas iš Meksikos Leonardas Švebelis. La libertad no te da derecho a fregar al próximo. Ustedes, malditos antivacunas, bola de imbéciles, ya déjense de fregaderas y por lo menos pónganse el maldito cubrebocas y dejen de estar fregando al mundo. Sí, tú, antivacunas, eres un imbécil, ponte el cubrebocas. Tai lieka džiaugtis tuo, kad bent viena visuomenės grupė Lietuvoje tikrai yra apsaugota nuo koronaviruso. Narkomanai. Ir čia ne jokios socialinės programos nuopilnas. Pasirodo, mūsų tautiečiai nevengia vietoj savęs skiepytis siūsti nuo narkotikų priklausomų asmenų ir taip gauna galimybę pasus. Nu, juk ką tas narkomanas? Jis prie švirkštų pratęs. Kaip teigiama, kai kurie priklausomi asmenys yra gavę net po 14 skiepų. Pridėkim tą moterį, kur dar gavo 6 Pfizer dozes ir turėsim lietuviškus antikovidinius Avengerius. Arba labai keista Trainspottingo versija.
Choose a family. Choose a fucking big television. Choose Pfizer. Choose the Novavax vaccine. Choose vaccine by Moderna. Choose life. Gitanas Nausėda šią savaitę pasirašė Seimo priimtą įstatymą dėl lotyniškų Q, W ir X raidžių naudojimo asmens dokumentuose. Gerai žinot, kad prezidentas turėjo darbų. Nausėda su sprendimu suskubo pasveikinti Lenkijos prezidentas ir dabar tikrai galim sakyti, kad Nausėda pučia į vieną dūdą. Bet prezidentas dar spėjo įkalti ir savaitės. Ką ten savaitės? Ketvirčio frazė. Kalbėdamas apie PVM lengvatą šildymui, jis pareiškė, jog tai turbūt panašu į nabašniko pašlakstymą žaliaja arbata. Nausėda jaunystėje dirbo sanitaru, tai matyt, žino, ką kalba. O gal ir nežino. Kitas prezidentas Joe Bidenas pateko į nemalonę situaciją, kai galvodamas, kad niekas negirdi, pavadino Fox News žurnalistą kvailų kalės vaiku. Pasirodo, kad girdėjo. Visas pasaulis girdėjo. What a stupid son of a bitch. Visas pasaulis prabliubo šaipytis iš senojo prezidento, tik vienintelis žmogus paspaudė patinka. O Seimo kanceliarija Seime renginėje sportuoti skirtas patalpas bus bėgimo tokelis ir elipsinis treniruoklis. Jau aišku, kad Iron Vytas turės konkurentų. Iron Valius, Iron Petras, Iron Dainius ir Iron Lukas. Dar koks puidokas galės pasitreniruoti kitą kartą greičiau bėgti nuo STT į tūliką. Šiaip jau siūlyčiau kanceliarijai atsargiau vykdyt parlamentarų užgaidas. Nes nepajūsit, tikrai nepajūsit, kai Dainius Kepenis pareikalaus Seime įrengti eketę. Tuo tarp, Matas Maldeikis gali persivadinti į Šachą ir Matą Maldeikį, nes pripažinkim, iki Iron Mato jam to elipsinio treniruoklio tikrai neužteks, kai sudrebino Twitterį, kiek gali sudirbėti Twitteris, įkaldamas bene daugiausiai reakcijų per visą Lietuvos politikos istoriją sulaukusi įrašą. Reikalauju nedelsiant išvesti Rusijos karius iš LDK istorinės įtakos zonos, įskaitant Baltarusiją ir Ukrainą. Rusijos ekspansija į vakarus nuo Naugardo aneksijos 1478 yra pasibjaurėtina. Panašu, kad Maldeikis nuo repo kovos su surpliu neblogai patobulėjo oponentų kandžiojami. Vis tik Maldeikis gali būti Irony Matas. Bet Maldeikių metavisatoje viskas yra subalansuota. Jin ir jan, gera ir bloga. Kol Maldeikis drebino Twitterį, Maldeikienė leidosi avariniu būdu Düsseldorfe. Nors aušrai, kam nors nusileisti, aplamai yra avarinis būdas. Mes ne Düsseldorfe, būdas ne avarinis, bet vis tiek leiskimės į šios savaitės pagrindinę temą. Kiekvienas jūsų žingsnis internete palieka pėdsaką. Kontroliuokite savo duomenų apsaugą su patogia NordVPN programėle. Pasiūlymo ieškokite nordvpn.lt. Dairomės po Ukrainą ir Rusiją. Ir gal netiksliau žiūrim į ukrainiečius ir rusus. Jų susidūrimus, kurie vertė žandikaulį išdrifti, o jeigu tai buvo viduramžiais, tai ir žandikaulį nulėkti. Tad laikykite galvas ir žirgus, nes tai bus rimčiau nei Eurovizija. Thunder and lightning, it's getting exciting. 361 points. Which is not enough to pass Ukraine. Thunder and lightning, it's getting exciting. Mes kalbame apie Ukrainos ir Rusijos karą, apie kurį graso ir Rusija, ir Bidenas, ir Landsbergis. Ir kelias dienas pasaulis buvo patikėjęs, kad reikalo per vizitą pas Putiną imsis tvarkyti pats Kanye Westas. Bet pasirodo, dėja ne. Have you regretted anything that you've tweeted? No. Nothing. Never. You don't go, maybe I should have thought about that a little longer. What's the point of thinking? Nuo Vesto istoriškai eikime į rytus, kur 9 amžiuje randame Kijevo Rusę. Kijevo Rusė netol nereiškia, kad kalbame apie Kijevą, kaip šiuolaikinės Ukrainos politinį centrą ir šiuolaikinę Rusiją. Nors abi valstybės savo tautinės tapatybės ir ieško būtent Kijevo Rusijoje. Nu, dar Baltarusiai iš ten kildinasi, bet čia ne apie juos. Dar priminsiu, kad ir vištienos kotletai irgi yra iš Kijevo. Putinas yra didis vienos rusų ir ukrainiečių tautos šalininkas. Ir jis sako štai ką. Своеобразие культуры украинского народа, она, на мой взгляд, это очень дорогого стоит, это действительно богатая культура. Но в целом, по сути, один народ, и он очень терпеливый. На, не знаю, как там с та кантрибе. Kijevo Rusė
susiformavo 9 amžiuje iš daug pusiau nepriklausomų žemių, kurios tai labiau klestėjo kultūriškai, tai verslumu, tai viena su kita pakariaudavo. Tai buvo valdomas bendrų kunigaikščių ir kam nors susivienydavo. Sostinė tada buvo Kijevas. Jau visai prieš 1000 metų Kijevo kunigaikštis Vladimiras Didysis priėmė iš Bizantijos krikštą. Kaip LDK pasiskaičiavo, kad puldinėjantis kryžiuočiai greičiau atstos, jei būsime krikščionis. Taip panašiai primetė ir Vladimiras, kuris ėmėsi ieškoti Kijevo Rusijai dievo, kuris net politeistiškoje Rusijos kultūroje pasirodo buvo vienas. Yra šaltinių sakančių, kad Vladimiras atmetė ir žydų, ir vakarų krikščionių tikėjimus, bet vat islamą ir islamą atmetė, neva pasakęs, kad Rusijoje gert linksmą, be šito neliksim. Tai ir finale liko prie graikiškos stačiatikybės, nes jų cerkviuose gražiai giedama. Štai jums ir X faktorius. Kristus vaskrėsė. Kristus vaskrėsė. Ir visa tai beje įvyko Kryme. Šioje vietoje staptelkim. Šis viduramžių Vladimiras yra vienas simbolių, kurių gviešiasi ir ukrainiečiai, bandantis įrodyti, kad nėra jie istoriškai tas pats, kas rusai, ir rusai, kurie aiškina, kad per Vladimirą būtent ir yra visa tautų vienybė. Gal dėl to, kad visi Vladimirai tiesiog nemato ribų. Geras pavyzdys yra 2016 Maskvoje atidengta kunigaikščio Vladimiro, per kurio valdymą Kijevo Rusia pasiekė didžiausią galybę skulptūrą. Tai buvo big dealas, literaliai. 24 metrų skulptūra ir žiūrint į Maskvą nuo vienos aukščiausio apžvalgos aikštelio. Dar big dealas, nes Putinui jį reiškė, taip, Kijevo Rusios tautų vienybę. Įmino pručinė nrastyvinė apūra, splačionistį įdininė pamagali našim prietkam priedalyvati trūdnistį. Жить и побеждать во славу Отечества. Из поколения в поколение укреплять его мощь и величие. И сегодня наш долг вместе противостоять современным вызовам и угрозам, опираясь на духовные заветы, на бесценные традиции единства и согласия идти вперед, обеспечивая преемственность нашей тысячелетней истории. То тарпу Украинас президента Петро Порошенко Po Vladimiro skulptūros atidengimo Maskvoje sakė, kad Maskva su Kijevo Rusia turi tiek pat bendro, kiek Kislovodskas su Šventosios Romos imperija ar Putinas su teisėtais rinkimais. Pati Maskva įkurta 12 amžiuje praėjus 2 metams po Vladimiro valdymo, kuris vyko iš Kijevo, kurios kultūra stovi jau nuo 1853 metų. Bet Putinas toliau laikosi savo. Rusija ir Ukraina yra viena tauta. Kijevas yra Rusijos miestų motina. Kijevo Rusia yra bendras mūsų istorijos šaltinis ir mes negalim gyventi vieni be kitų, kaip mantra kartoja jis. 32 metai po Sovietų Sąjungos griūties yra puikiausias įrodymas, kad gali. Kijevo Rusia klestėjo 3 amžius, ėmus trukinėti ekonominiams ryšiams su Bizantijos imperija ir joje dar nusilpusiu Konstantinopoliu, kuris buvo rimtas prekybos centras, galiausiai neatsilaikė prieš mongolus. Tada didelę reikšmę gavo LDK vaidmuo, nes jeigu jau veliamės į ginčius, kuri čia tauta labiau turi teisę į tą teritoriją nuo jūros iki jūros, tai žinai. Matas Maldeikis jau paaiškino. Nuo 14 amžiaus Kijevo kunigaikštystė jau valdo mūsiškiai, gediminaičiai. Algirdo sūnus Vladimiras Algirdaitis, kuris anot šaltinių šakės, koks buvo tolerantiškas, nieko nedarė dėl kitokių vietos gyventojų papročių ir religijų. Škokos muša, bet myli. Žemės, kurios priklausė LDK, greičiau vystė mokslus, kultūrą ir vakariškėjo. Ukrainos ir Baltarusijos atšiatikai žemės buvo atviros tam poveikiui, na, kurį kėlė tiesiog reformacija, renesansas, tie didieji perversmai, minties proveržiai, kurie sklyda būtent iš lotiniškosios Europos. O štai teritorijos likusios arčiau Maskvos perėmė labiau griežtesnę mongolų kultūrą, žiauresnės praktikas, stipresnę vado ir paklusnumo jam įtaką. Totorių imperijos daugą perėmė tokią jos požiūrių naudingą patirtį, kaip spausti išnaudoti savo žmonės, kaip spausti išnaudoti kitas tautas ir, aišku, su neslėpimu priešiškumu visam vakarietiškam pasauliu. Tai čia ta poskyra yra labai, labai akivaizdi. Be ieškant vienos ir tos pačios ukrainiečių ir rusų tautos, gerai, fast forward į 17 amžių. Turėkite omeny, kad iki tol didesnė šiuolaikinės Ukrainos dalis priklausė Lenkijai ir ukrainiečiai nebuvo to labai patenkinti, nes vyko jų polonizacija. Tai nenuodėjimas polonių,
o tai bandymas priversti rašyti W. Kazokai pyko, maištavo, kariavo su OTR ir keršydami už nulenkinimą netgi kūrė Lenkų pogromus. Tada kovoja dar daugiau nei dėl Ukrainos autonomijos. Taip, čia jau tas metas, kai pradam kalbėti apie autonominę Ukrainą. Derėjosi ir kovojo, kol 1654-aisiais po Perejaslavlio sutarties Rusija nusprendžia, kad rytinė Ukraina naša ir aneksuoja dalį žemių. Ir taip nuo Petro didžiojo laikų maskoliukai vis sėlino pietų kryptim vis arčiau ir arčiau ir arčiau ir keletą amžių kasmet jie prisijungdavo Olandijos didžiojo teritorijas. And I'm leaving it. That's what makes me evil. Ši sutartis formuojantis nacionaliniai Ukrainos tautai buvo rimta pauzė. Kazokų etmonas su Rusija sukirto rankomis, nes jiems reikėjo karinės pagalbos. Rusija sako, viskas ok, padėsim, no problem. Strong band, no problem. Ir problemos nematė 337 metus, kol palengva visiškai inkorporavo į Rusijos imperiją. Welcome to fucking. Ir iki 20 amžiaus pradžios mes visi gyvenom Rusijos imperijoje ir niekam nekilo kažkokių didelių klausimų. Chaosas Ukrainoje prasidėjo, kai iššovus kreiseriui Aurorai, Lenino vedami bolševikai įsiveržė į žiemos rūmus, kaip marozai į Metelicos klubą antrą ryto. Ir bolševikai net apsėjo be argumentų, kad visi čia mes viena tauta. Ukrainiečiai paskelbė apie Ukrainos liaudies respublikos įkūrimą. Šita dar buvo nieko. Va kitos liaudies respublikos jau gavosi prastesnės. Čia kaip Justui Paleckiui. Pirmas sūnus gavosi visai nieko, o va kitas, Algirdas, jau gerokai prastesnis. O po to Ukrainoje prasidėjo muzikinių kėdžių žaidimas. Tik ant jų reikėjo nesėstis, o užšokti purvinais batais ir spirti artimiausiam kaimynui į marmūzę. Įsijungė visi. Superrežisior, Kijev. 18 vasarį Kijevą ir didžiąją Ukrainos dalį užima raudonarmiečiai. Kovą juos išspiria vokiečiai. Balandį vokietukai pradeda surengti perversmą ir vietoj liaudės respublikos atsiranda Ukrainos valstybė. Lapkritį kitas perversmas ir atkuriama liaudės respublika. Ta patį mėnesį vakarų Ukrainoje sukilimas ir suformuojama vakarų Ukrainos liaudės respublika. Žmonės vaikšto su kruopasu ir nežino, kuriam bičiui ką rodyt, kad nenušautų. Bent jau džiugina žodis Ukraina pavadinime. Lenkai, kurį laiką žiūri ir tyli, o po to jam šovė į galvą mintis, kad Ukraina naša. Ir pasiėmė į kompaniją Čekoslovakus ir Rumunus, jie pradėjo kariauti su abiem liaudės respublikom. Kitoje pusėje, 19 metų kovą, Raudonoji armija atsikovoja rytų Ukrainą ir įkūrė Ukrainos sovietų respubliką su sostine Charkovu. Vasarą iš kitos pusės Ukraina atsiima jau baltagvardiečiai, bet metų pabaigoje raudonarmiečiai juos išmuša. Čia kaip matricoje, raudonas spalva laimėjo ir sužinojom viską. Situacija ukrainiečiams šudina. 20 metų pradžioje Lenkai sako, hebra, o davai baigiam kariauti, nes mes jau visi kaip ir laimėjom. Ir einam už ruso bolševiko. Jūs mums tik palikit čia Haličią, na dar tą, dar aną, nu ir pamirštam, kas buvo blogo. Ukrainiečiai tokie, nu į batį, į batį. Nu bet pasiūlymas mušti rusą skamba geriau, nei bet koks kitas pasiūlymas. Bet visiek dar abejoja. Žiūrėk, sako Lenkai, dar sutarsim, kad Hei Sokolai yra bendra daina. Ok? Mušti ruso bolševiką yra šventas dalykas. Ok, einam, sako ukrainiečiai. Hei, hei, hei Sokolai. Чи гури ласи доли, дзвон, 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 дзвонечку, мой степовий сковронечку. Pradžiai mušti Rusas sekasi gerai, po to bolševikai atsigauna ir pradeda sektis blogiau. Prarandamas Kijevas, Minskas ir kažkodėl Vilnius. Prie ko čia Vilnius, asilė? 21 rugpjūtį Lenkai sustabdo bolševikus prie Vyslos netoli Varšuvos. Beje, įdomus istorinis momentas. Bolševikai galėjo paimti Varšuvą, jeigu būtų permetę į Varšuvą Lvovę buvusią antrą Budiono armiją, bet Leninui su Stalinu šovė mintis, kad gal geriau Budionui varyti ne į Lenkiją, o per Vengriją į Italiją. Picos užsimanė. Na ir įvyksta stebuklas prie Vyslos. Avada kedavra, kurva!
Lenkai pradeda stumti bolševikus lauk. Stumia, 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 kol išstumia. Bolševikai yra kaip vidurių užkietėjimas. Reikia gerai pasistengti, kad išstumtų. Tada kažkaip prasuka butelį yra to, kas lieka paskutinis, turi varyti į parduotuvę. Artimiausia Rygas Balzams parduotuvė yra Latvijoje, todėl visi varo ten ir pasirašo Rygos sutartį. Sutartis yra nuostabi. Visi viską gauna. Lenkai Vakarų Ukraina, bolševikai Rytų Ukraina, čekoslovakai Užkarpatė, rumunai Bukovina, ukrainiečiai ne tik kad nieko negauna, bet ir lieka be savo valstybės ir be savo žemių. The anti-Bolshevik White Army allied with some of the Ukrainian nationalists, who in turn had allied with the Second Polish Republic. The Black Army had initially seized swathes of territory to form an anarcho-socialist society before eventually allying with the Bolshevik Reds. And the Bolsheviks even used Ukraine as a bargaining chip to seal a peace with Germany in 1918, but also with Poland in 1921, which is where the borders were ultimately settled on again, splitting Ukraine in two. Užtat lieka Ukrainos Sovietų Respublika Sovietų Sąjungos sudėtyje. Sovietai įvertina Ukrainos derlingas žemes ir pradeda masyvų kolūkių ir pramonės kūrimą. Labai smagu būti viena tauta su tais, kurie turi derlingos žemės. Šitą momentą rusai ukrainiečiams primena ir primins visą likusį laiką. Jau dėl Lietuvos jie dūzgia, kad va, dvi magistralės ir uostą, ir Brazauską sovietai pastatė. Tai Ukrainos masteliai 100 kartų didesni. Ir Rusija dabar tokia kaip bunkus per skirybas. Aš tau tiek visko daviau, aš tau nieko negailėjau, o tu? Vien iki antro pasaulinio karo mes jums pastatėm 400 įmonių, sako rusai. Tarp jų tokius megamonstrus transformerius kaip Charkovo traktorių gamykla ar Dniepro hidroelektrinė, sako rusai. Vėliau dar Černobolį jums va šitom rankom pastatėm. Ačiū labai, sako ukrainiečiai. Nu, sako rusai, žiūrėkit, kiek dabar turistų objektas per metus pritraukė, galite nedėkoti. Per pirmąjį dešimtmetį sąjungoje, tuo abieš trečiajam dešimtmetyje, komuniagos suprato, kodėl ukrainiečiai yra pikti. Nu, apskaikėt, pikti, jie labai pikti, jie tokie pikti, kaip Nida Vasiliauskaitė pastaraisiais mėnesiais. Ir kad ukrainiečius nors kažkiek užganėdintų, ėmė vykdyti ukrainizaciją, suteikiant daugiau teisų ukrainiečių kalbai, didant ukrainiečių skaičių valstybės aparate ir komunistų partijoje. Na čia kaip klasio, kad spardai gerai per pertrauką, o tada sakai, atvaryk šeštadienį į mano gimšę. Mesgi draugai. Ir jeigu 20-ais metais komunistų partijoje buvo tik 1/5 ukrainiečių, per 10 metų jų išaugo iki 100%. Bet nuo 30-ųjų ukrainietiškas balius baigėsi, vėjas pasisuko ir dviem trumpom direktyvom sovietai pradėjo atvirkštinį procesą – deukrainizaciją, nes Stalinui pasirodė, kad ukrainiečiai komunistai yra per mažai lojalūs ir galbūt apskritai netgi priešo agentai. Per 1,5 metų apkaltinti nacionalizmu ir pašalinti iš mokyklų buvo 4000 mokytojų. Prasidėjo masiniai suėmimai. Tokios deukrainizacijos politikos sovietai laikysis iki pat Ukrainos nepriklausomybės. Ir tai dar įvarys vieną pleištą į dviejų tautų santykius. Bene skaudžiausias dalykas rusų ir ukrainiečių santykiuose įvyksta 32 metais. Holodomoras, arba didysis badas, nusinešęs 7 milijonus ukrainiečių gyvybių ir tik 2006 metais pripažintas kaip sovietinis genocidas prieš ukrainiečių tautą. Istorikų nuomonės, kas sukėlė Holodomorą, išsiskiria. Vieni mano, kad tai buvo katastrofiškų sovietinės industrializacijos klaidų pasekmės, o kiti, kad tai buvo tiesiog Stalino planas išnaikinti ukrainiečius. Fast forward to 1932, when the Great Famine began, and up to 10 million Ukrainians starved to death. Part of the reason why it got so bad was because of the policies of the new head of the Communist Party, Joseph Stalin. Mėgindami nuslėpti tragedijos mastą, sovietai kvietėsi tarptautinės žvaigždės, tokias kaip Nobelio literatūros premijos laureatas Bernardas Šo, kuris keliavo po sąjungą ir grįžęs aiškino, kad niekur bado nematė. Nu, niekas jam bado ir nerodė. O į ištuštėjusias žemes ir namus, prisiminkit, Zaporožės, Donecko, Luhansko apskrityse Rusija mikliai sukeldino savo kolonistus. Pasėję sėklas 30-aisiais, vaisius jie nuraškė kada? 21 amžiaus pradžioje. Beje, ne visi vietiniai ukrainiečiai mirė iš bado. Kiti tiesiog pasitraukė ir grįžė rado savo namučiuose patogiai įsikūrusius rusus. Prasidėjo masiniai konfliktai ir istoriko Martiniuko teigimu apie 1 milijonas rusų kolonistų turėjo pasitraukti. Tai kiek jų buvo suvaryta, jeigu tiek daug dar liko? Tuo metu Ukrainoje iškyla ir viena ryškiausių ir turbūt labiausiai polarizuojančių figūrų – Stepanas Bandera. Bandera, narodinas herojai, vedi Stepanai, iznovu nas su boju.
Бети Степане, і знову на собой. Україніцям із національного ісвідомлення дідвірис, русам су фашистами колаборавес шунснукис. Ir vėlgi rytai prieš vakarus. Ukrainos vakaruose didvyris, rytuose niekšas. Kita vertus, Robinas Hudas irgi buvo svoločius, jei tuo metu buvo turtingas ir keliavai po Notingemo miškus. Sovietų propaganda pasistengė visiems Ukrainos nacionalistams prilipdyti banderovsų pravardę, suteikdama maksimaliai negatyvę reikšmę. Dar viena ideologinė kova tarp rusų ir ukrainiečių dėl banderos kils 2010 metais, kai prezidentas Juščenka jam suteiks Ukrainos didvyrio vardą, o Donecko teismas pripažins tokį sprendimą neteisėtų. Antras pasaulinis karas faktiškai sugriovė Ukrainą, tačiau metus milžiniškas pastangas per 5 metus respublika pasiekė prieškarinį pramonės lygį. But Ukraine bounced back and its economy boomed. Industrial output doubled from 1940 to 1955. Before long, Ukraine was a European leader in industrial production and an important center of the Soviet arms and high-tech research industries. Vienas svarbiausių momentų rusų ir ukrainiečių santykiuose yra susijęs su dar vienu konkrečiu žmogumi – Nikita Chruščiovu. Buvęs Ukrainos kompartijos lyderis tapo visos sąjungos genseku ir pradėjo kalbėti, kad abi tautos turi pamiršti, kas buvo ne taip, ir draugauti. O kas stiprina draugystę? Butelis? Bučinys? Stalino mirtis? Ne visai. Mažos dovanėlės stiprina draugystę, todėl 1954 metais Chruščiovas 300-ųjų Pereslavlio sutarties metinių proga padovanojo Ukrainai Krymą. Ukrainiečiai ir rusai best friends forever, sako jis. Imkit dovaną. Šiaip dovana buvo užnuodyta. Dalis istorikų mano, kad taip Chruščiovas norėjo nušauti du zuikius. Įsiteikti ukrainiečiams ir tuo pačiu metu atskiesti juos rusais, nes Kryme 72% buvo rusų, o Ukrainai atgavus nepriklausomybę tik 10% Krymo gyventojų gimtąją kalbą laikė ukrainiečių. Chruščiovo ir Brežnevo laikais Ukraina tapo sovietinės sunkiosios pramonės flagmanu. Rūdos kasyklos, metalurgija, chemija. Aukštoji technologija buvo koncentruota į karinę pramonę, o lengvoji pramonė, kasdienės prekės, na, buvo pamirštos. Ir tai labai skaučiai atsirūgo ukrainiečiams, tapus laisviems ir supratus, kad karinių dalykų niekam nereikia, o vien anglim sotus nebusi, nes anglies prireikia tik persivalgius. Ir aišku, sovietinė gigantomanija reikalavo energijos. Per karą sugriauta Dniepro hidroelektrinė buvo atstatyta dar didesnė ir galingesnė. The Dniprostroy Dam at Zaporozhye, showpiece of the Soviet Union and biggest of its kind in the world, fell to the Germans in the autumn of 1941. At least the shell of it did, for the Great Water Barrier was blown up before the Red Army left. Reconstruction is carried out at the famous Russian Tempo. Workers get down to the task of restoring this ferro-concrete masterpiece with the American-built power station, on which the surrounding cities depend for their electricity. Bet aišku, proveržys turėjo įvykti atidarius pirmąją Ukrainoje atominę elektrinę. Černobylyje. Not great or terrible. Realiai tik terrible. In the instant the lid is thrown off the reactor, oxygen rushes in. It combines with hydrogen and superheated graphite. The chain of disaster is now complete. Rusijos ir Ukrainos santykiai po Sovietų sąjungų žlugimo klostėsi kaip bet kurios išsiskyrusios šeimos, kurioje vienas iš sutuoktinių patologinis smurtautojas, o kitas Ukraina. Atgavus nepriklausomybę 91 metų vasarą, Ukraina įkvėpus laisvo oro apsidžiaugė. Zaras počnėmo žyti. Bet Maskva neplanavo toli paleisti savo mylimos chachluškos. Biškis skaudėjo ego, o ir įtaką regione reikėjo išlaikyti. Tam tikslui buvo įkurta nepriklausomų valstybių sandrauga. Tiesa, nepriklausomai buvo tik formaliai, maždaug tiek pat, kiek grupės Viagra narės nepriklausė nuo Meladzis. Ukraina, kaip ir daugelis iš toksiškų santykių pabėgusių šalių, buvo pasimetusi. Anksčiau, nors sutuoktinis lupo, bet buvo darbas, kažkokios pajamos, stabilumo iliuzija. Kartais dovanas dovanojo, kurias pasirodo vėliau norės atimti. Sakė, kad iš visų sąjungos panų labiausiai myli. O ką dabar? Ką daryt? Kur eit? Iš kur gaut pinigų? Būdama antra didžiausia pagal gyventojų skaičių Sovietų sąjungos respublika, Ukraina taip pat buvo viena iš skurdžiausių.
Valstybė atsidūrė politinėje, ekonominėje ir socialinėje krizėje. Jausmas maždaug toks, lyg depresija, panikos priepolis ir viduriavimas užkluptų vienu metu. Ir dar Černobylis rūksta. Politikai skausmingų, bet reikalingų reformų vykdyti neskubėjo. Pinigų prispausdino tiek, kad atėjo infliacija, o vėliau ir hiperinfliacija. Василь Петрович, что? Это не бардак, это пи***ц. Извините, конечно. Reikėjo statyti demokratiją, bet kaip? Nebuvo jokio vadovėlio, Democracy for Dummies. Vietoj to prezidentas Kučma pradėjo vykdyti masinę privatizaciją, ko pasekojo Ukraina transformavusi į milžinišką, korumpuotą, oligarchinę valstybę. Tauta nejaukais įsiuto ir išėjo į gatves, kai valdžio kritikuojantis žurnalistas Gongadze tiesioginė prasme pametė galvą. Bet įrodyt, kad būtent prezidentas užsakė nužudyti žurnalistą, taip ir nepavyko. Kremlius buvo įstikinęs, kad pigios dujos išlaikys Ukrainą Rusijos orbitoje. Ant kelių dar atšliaušit galvoje Maskva. Tačiau jei Baltarusija tokiam nesantukiniam seksui už dujas ir draugystę nesipriešino, Ukraina vis labiau gręžiasi į vakarus, kūrėsi anketas ne adnaklasnikį, o tinderyje. Iš pradžių Maskva į tokius ex-reveransus rimtai nežiūrėjo, nes buvo ten karas Čečenijoje, nu ir galų gale vakarai neskubėjo Ukrainos priglausti. Palakstys ir grįž, toliau galvoja Kremlius. Kam tu tokia reikalinga tose vakaruose? Slavų moteriai reik tvirto vyro, o ne kažkokio saldainiuko iš supuvusios geiropos. Kuo aukštesnis vyro testas tosterono lygis, tuo jis yra kovingesnis, agresyvesnis. Jis karys, kovotojas, medžiotojas, su kario genu. Moterims patinka užkariautojai, kurie galės apginti jas ir savo šeimą. Joms patinka žmogus, nuo kurio turės sveikus palikuonius. Taip gamta sutvarkyta. Kiek vėliau, kai pyktis atslūgo, Rusija ir Ukraina pasirašė draugystės, bendradarbiavimo ir partnerystės sutartį. Kas yra ironiška, kai vienoje labiausiai homofobinių šalių partnerystės sutartys jau seniai yra legalios. Maskva pripažino oficialias Ukrainos sienas, įskaitant Krymo pusėsalį. Pagal draugiškos skyrybų dokumentus Maskva kaip džentelmenas pažadėjo, kad santokoje įgytas turtas padalintas, dovanų nesiminės, pretenzijų neturi. Marriage is just like a larva stage for true happiness. Which is divorce, because you just let go, and everything's fine now. Divorce is forever. Pirmoji didesnė diplomatinė krizė kilo jau prie Putino. Grįžusi namo, Ukraina pastebėjo, kad kažkas bandė atrakinti naujai pakeistą spyną. Kerčės sąsiauryje Rusija staiga ėmėsi statyti užtvanką. Kijevas tai įvertino kaip bandymą perbraižyti valstybių sienas. Na, konfliktas tada išsprendė, o Rusija tik kraipė galvą. Tai kas čia tokio baisaus nutiko? Я была бы вам крайне признательна. Если бы вы как можно скорее испарились. Не трепыхайте меня, требую уважения. Tikroji likimo ironija prasidėjo vėliau, kai po metų rinko naują prezidentą, Maskva atvirai parėmė prorusišką Janukovičių. Nu, čia maždaug, jei su manim gyventi nenori, tai va su Vycka Janukovičium gyvenk, bent prižiūrės. Prakišti tada savo protežė Putinui nepavyko. Šalyje kilo oranžinė revoliucija, rinkimai buvo paskelbti su klastotais, prezidentu perrinktas provakarietiškas Viktoras Juščenka. Na, iš dviejų Viktorų išsirinko teisingą. Tokia įvyko prezidentų Viktorina. Rusija į tai atsakė du kart nutraukdama dujų tiekimą, kas skamba gerai kalbant apie santoką, blogai kalbant apie ekonomiką. Galutinai Kremlius įsiuto, kai šalia Ukrainos vis dažniau pradėjo trintis kažkoks užsienietis. Tūkstančiai 2008-aisiais JAV prezidentas Bušas jaunesnysis paragino Ukrainą ir Sakartvelą pradėti derybas dėl narystės NATO. Volodijai nepatiko. Bet ne tik jam. Tokia mintis nesužavėjo ir Vokietijos su Prancūzija, kurie Džordžo planus pristabdė. Bet oranžinė revoliucija Ukrainos nuo Janukovičiaus neišgelbėjo ir prezidentus vis dėlto tapo 2010-aisiais. Kad būtų aiškiau, jeigu Uspaskichas su Tomaševskiu turėtų vaiką, tai būtų Janukovičius. Jam ir jo regionų partijai, kuri visą laiką buvo atvirai prorusiška, sekėsi prastai. Protestais baigėsi bandymas įteisinti rusų kalbą kaip antrą valstybinę regionuose.
Bet minčių apie europietišką jaunikį Ukraina neatsisakė ir dar kartą pabandė sustiprinti ryšius, sudarydama asociacijos sutartį su Europos Sąjunga. Tačiau 13 metais, likus vos keliems mėnesiams iki oficialaus dokumento pasirašymo, Maskva griebė buvusią sutauktinę už kasų, prezidentą už kiaušų ir privertė Janukovyčių atsisakyti sutarties. Ji paskelbė embargą į Rusiją importuojamoms Ukrainos prekiams ir sukėlė masinius opozicijos protestus, o paliau ir Maidaną. Vienintelis dalykas, kurį Ukraina sugebėjo be problemų eksportuoti į Rusiją, buvo pats Janukovyčius. Ir одновременно хочу обратиться ко всему народу Украины. Первое. Šalyje prasidėjo neramumai, Putinas spjovė į pasirašytą draugišką skyrybų sutartį, pasinaudojo valdžios vakumų, chaosų ir aneksavo Krymą. Vėliau nusprendė, kad atimti senas dovanas yra per maža bausmė, išlaužęs duris paliko batus koridoriui ir sako, pasikarščiavau tavo būtą perleidęs, jis man priklauso, todėl pusę svetainės, virtuvę ir balkoną pasiimu sau, ten vis tiek mano daiktai guli, matau, katinas miega, irgi mano, nes miauksi rusiškai. Rusijos sukarintos pajėgos pradėjo telktis rytiniame Ukrainos Donbaso regione ir Donetskė ir Luhanskė įkūrė Rusijai pavaldžias Liaudies Respublikas. Kiek pavėlavusi, Kijevo vyriausybė išrinko naują prezidentą ir smogė atgal. Ukrainai pavyko atstumti separatistus, bet tada į konfliktą įsitraukė Rusijos karinės pajėgos ir prie Ilovaisko, į rytus nuo Donecko, Ukrainos daliniai patyrė didžiulį pralaimėjimą, kuris tapo lūžiu Donbaso kare. Nors paliaubų sutartis pasirašyta dar 15-ais, karas tęsiasi iki šiol. Įpykę ukrainiečiai nusprendė visiems laikams užsikoduot nuo sovietinio komunizmo. Uždraudė komunistinės partijos veiklą ir pasakė ate ate seneliui Leninui. Давай, Володенька, ложками, ложками! Rusiškoji Ukrainos dalis tokias priemonės laikė perteklinė. Na, o kraujo skonį ir nebaudžiamumą pajautęs Kremlius toliau reikalauja, kad JAV nežadėtų Ukrainai narystės NATO ir kad šaliai nebūtų teikiama jokia karinė pagalba. NATO ir sąjungininkai tokius ultimatumus vienareikšmiškai atmeta. Ir štai mes esam, kur esam. Gyvenam vienoje laiptinėje su agresorium, kuris atvirai smurtauja prieš savo eks ir bando jėga atimti būtą. Antstoliai nepadeda. Dialogai nepadeda. Visi bijo kažką sakyti, nes dar išgėręs tave su peiliu po laiptinę ims vaikytis. Ir atjungs dujas. Kodėl Rusija taip įsisiurbė į tą Ukrainą kaip encefalitinė erkė į Labradorą? Jeigu Ukrainai pavyktų išsikovoti pilną nepriklausomybę nuo Rusijos, tai ir kitoms postsovietinėms šalims tai būtų tam tikras ženklas. Duoti man ženklą. Ženklas, kad jos irgi gali tos įtakos ir baimės atsikratyti ir pereiti prie naujos gyvenimo kokybės. Ukraina postsovietinėje erdvėje matoma kaip kita Rusija. Tiksliau tokia, kokia gali būti kita Rusija. Rusija be Putino. O Rusija be Putino labai nepatinka Putinui. Kaip kava be kofeino, kaip alus be alkoholio, kaip imperija be Aliaskos. Не валяй дурака, Америка, они о видимо кому говорят. Отдавай-ка землицу Алясочку, отдавай-ка родимую зад. Путинас Украина мато кайп мажая Русия ир кайп папугелес у приспауста уодега вискартоя, кад русы ир украиньячи ира вена таута, вена таута, вена таута, вена таута, BFF forever. Kijevas yra Rusijos didmiesčių tėvas, kad didelė jos dalis yra istorinės Rusijos rytis, kad Sovietų Sąjungos laikai tiesiog buvo neapgalvotai perduotas administruoti Kijevui. Но я считаю, что и как и считал, что русские и украинцы это действительно один народ. Нас сначала разделили, а потом стравили. O dar rusai turi tokį posakį: kurica ne ptica, Polša ne zagranica, kuris turėtų vis labiau neraminti lenkus. Todėl visur propagandoje figuruoja terminas gražinti, ne atimti, ne aneksuoti. Tai bandoma pabrėžti, kad Ukraina yra istoriškai atsitiktinai sukurta šalis, o jos piliečiai turėtų paklusti Maskvos politikai ir nesispardyti. Или выйдешь оттуда живой, товарищ СА? Ах, какого жениха? Или вообще не выйдешь? Jeigu Ukraina nesišakotų, Kremlius gal ir nebūtų taip intensyviai bandęs jos palaužti. Jam pašonėje
praverstų valstybę, kurios ekonomika ir gynyba priklausytų nuo Rusijos. Nu ir dar su ekstrateritorinė laivyno baze Juodoje jūroje ir siena su NATO. Come on, Krymas yra natūrali, rafinuota karinė bazė. Чем смысл вот всех этих объединений? Не в том, чтобы к себе подтащить. Нет. Смысл, чтобы все люди, которые проживают в наших странах, жить стали бы лучше. Bet kadangi planas nesuveikė, prorusiškas režimas neįsitvirtino, tai Putinas pasinaudojo galimybę, kaip išspręsti Krymo klausimą ir padidinti savo populiarumą Rusijoje. Propagandos tikslas paprastas – sudaryti nuomonę apie Ukrainą kaip šalį, kuri po Maidano nepajėgė egzistuoti savarankiškai. Apie Ukrainos kilimą į rytų ir vakarų kalbama nuo sąjungos žlugimo. Vakarų ukrainiečiai pasisako už liberalią rinkos ekonomiką, rytuose tokių žymiai mažiau. Rytuose žymiai mažiau žmonių, kurie pasitiki ir tiki liberaliai demokratija. Rytai kalba pagrindę rusiškai, vakarai ukrainietiškai. Nepaisant to, kad tarp jų didžiuliai skirtumai, bet bendra tapatybė ir suvokimas, kad jie yra Ukraina, o ne Rusija, egzistuoja. Ir apklausos atliktos po Maidano parodė, kad nesuderinami skirtumai tarp dviejų Ukrainų yra labiau mitas negu tiesa. 60% gyventojų Ukrainoje apskritai remia integraciją į Europą. Taigi ir rytuose tam tikri sluoksniai palaiko kryptį toliau nuo Putkos. Some men aren't looking for anything logical, like money. They can't be bought, bullied, reasoned or negotiated with. Some men just want to watch the world burn. Žinoma, jeigu paklausytume kokio Solovjovo ar Poznerio, tai jie kryžium gultų, kaip rusų ukrainiečiams yra blogai gimtinėje ir kaip stipriai jie nori grįžti na rodinų tvojų mat ir kaip juos reikia ginti. Ukrainą захватила нацистская сволочь, которая ею правит. Нацики во власти. Štai tokia kelionė po rusų ir ukrainiečių santykius. Ir kokia rezume. Rusai nori bet kokią kainą įrodyti, kad jie viena tauta, ir kad ukrainiečiai nereikalingi nei Europai, nei NATO, ir vienintelis jų globėjas yra Kremliuje. Nes Kijevo Rusia, Pereslavlio sutartis, mes pasatėm jums gamyklas, ir kas kitas jumis pasirūpins. Jausdamas paramą Ukrainos rytuose, Kremlius žūtbūt nori išlaikyti skilusios Ukrainos naratyvą. Ukrainiečiai atvirkščiai jau yra sotus amžinos draugystės, nuolatinio žeminimo, deukrainizacijos, holodomoro, Krymo aneksijos ir šantažo. Ir matydamas, kad kontrolės lysta iš rankų ir kad Ukraina, sukdamasi į vakarus, jam rodo šikną, Kremlius imasi to, ką moka geriausiai – žvanginti ginklais. O Lietuvai tai lieka pasidžiaugti, kaip sėkmingai mums pavyko prasmūkti pro tą siaurutį laiko koridorių, kai galėjom tapti ir tapom NATO ir ES nariais. Ir nepamiršti politikų, kurie nuo to atkalbinėjo ir norėjo referendumo dėl narystės NATO. Ir taip pat kartu su vakarų partneriais išlikti tuo postsovietinių šalių krizių centro valdymo specialistu, kuris padėtų ukrainiečiams išvengti buvusio sutuoktinio smurtavimo. Slava Ukrainė! Ir laikykitės ten iki kitos savaitės. Nepatikėsit, bet aš žinau, kad Gotamo mieste gyvena ne Supermenas, o Batmanas. Ir greičiausiai jūs skubate rašyti piktus komentarus, bet ar jūs žiūrite, laikykitės ten iki galo. Pirmasis, kuris komentare parašys, žiūrėjau iki galo Batmanas Forever ir kuris nedirba Laisvės TV, gaus iš manęs prizą. Va, šitą auksinio proto žaidimą gaus.